Mary, qué pedo. Me apasiona este puesto. Chicos, pro. No, yo estoy parado. No, yo estoy. Oh, crazy grad. Crazy grad. Nu kas biškai vaikai pa šitą. Aišku, kad būdėm, galvom, kad tai neišties. Bele, ką? Čia kaip man, ar nu, kada baigtis, tipo? Na, va. Baigė. Džiugia, kušė žali. Spardimai įsilydėlė. Very good, very bad.